užėjo ant tokių laiptų, ten atsinešė tą taurę pasaulio, kur čempionatus laimi, ten fotografavo, apdovanojimai buvo. Viršui didžiuliam raidėm parašyta Die Mannschaft. Kadangi aš žinau, tai reiškia komanda. Mannschaft, va, Die Mannschaft, reiškia moteriška giminė žodis, komanda, Die Mannschaft parašyta. Buvo didžiuliam raidėm užkrito man į akis. Kas ten parašyta? Komanda, sakau, parašyta. Die Mannschaft. Man kaip tiek užsifiksavo tas žodis. Aš sakiau, kad biškių nukreipsiu į šonus ne šiaip savo, kad daug lebu, o noriu dėl to, kad noriu, kad jūs nežiauktumėt, noriu, kad jūs būtų, taigi ir man pačiam yra, kai būnu paskaitoj, aš matau, labai gražiai paskaitą parašyti. Gražiai skaidrės paruoštos, viskas tas, kas reikia, nepridėta, kada smulkiom raidėm pilnas, kas ten skaitys viską. Reikia esencija, didesnėm raidėm, tu komentuok plačiai, bet tu neprirašyk daug tenai. Čia yra paskaitos taip pat, kolegos, vienas iš tobulumo, iš oratorinio meno, taip sakyti, yra dalykų, kaip yra visą tekstą, paskui skaitom. Žiūri čia, ten, skaityti mes mokam, kam tu komentuok. Šnekėk, aiškink savo, bet čia yra dėstymo, tas mokėjimas. Ne visi tą dovaną tokia turi, nors specialistas būna tikrai geras, žinau, kaip jie skaito. Ir atsistos, ir dar būna, aš net nemoku tos intonacijos, aš žinau, kurie, kai išeina, ten paspaudžia tą, sekantį. Pusantros valandos. Aš vaikai negaliu, man tai yra vietoj migdomųjų. Užeina toks momentas, aš nieko negaliu su savim padaryti. Yra neįmanoma neužmigti, neįmanoma. Aš nieko negaliu, absoliučiai negaliu, jau laikus, jau nors degtukus, tos vokus čia, žinai, kad jie neužsimerktų, vis tiek aš atrandu save, kad aš jau čia, reiškia, vis tiek buvau užvykęs, nors tu ką. O kada šneka, tai dėsto ir įdomu, ir kažkokį, kad ir mažą kokį bailiuką pasako, bet nusišypsai kažką, tai tu prablaivėjai iškeliu, kad, ne taip monotoniškai, įdomiau ir tada klausytojas vertina tą visai kitai. Migdomųjų yra toksinis poveikis, užslopina, užblokuoja kvėpavimo centrą, sustoja kvėpavimas, dėl to mirtis. Jeigu daug prisigeria suicidas, užsidaro kažkur, užmiega ryte, jį randa, bet randa jau negyvą. Marilyn Monroe, Holivudo žvaigždė pasaulinio garso, nuo barbituratais buvo ar apsinuodys, ar apnuodyta, tai neaišku dar yra vis dėlto iki šiol neaišku. Ar pati, ar jai padėjo, bet barbituratai buvo ištirtas, net kraujas buvo rasta kraujyje ta barbituratų gan didelė koncentracija. Jinai buvo tuometinio JAV prezidento Džono Kenedžio, kurį paskui galase nušovė, jinai buvo Džono Kenedžio meilužė, čia nepaslaptis. Lygai bandė jinai jį šantažuoti ir pagrasino, kad ten jeigu, žinot, kaprizinga buvo dama, kaprizų daug turėjo, reikalavimų daug, kartais reikalavimai kainuodavo tiem meilužėm milijonus. Jos kaprizai. Tai jinai ten, jeigu kažkokio kaprizo metu pagrasino, kad jinai žiniasklaidai perduos, kad esanti meilužė prezidento. Žinot, vis tik tai Amerikos prezidentas, tai negali juokauti. Tai yra asmuo, su kuriuo nejuokaujama yra. Tai grasinti jam kažką, tai šantažas nelabai gali. O to labiau kenedžių klanas buvo. Žinot, kad broliai ten visokie kenedžiai buvo labai aukštoj pozicijai. Ir jeigu juos ten iššaudė praktiškai visus, reiškia, ten jau buvo situacija kažkokia. Tai manoma, kad kenedžių klanas padėjo jai, kad nebūtų šantažo. Ja
užtildė tiesiog, nežiūrint, kad tai pasaulinio garso žvaigždė. Tai JAV prezidentas tai yra tas asmuo, su kuriuo nejuokaujama. Aš tik gyvenęs būti nemoku periferinės, o dėl ko nemoku, pasisakau už ką. Už tai viena suklelėje punktuoju ir katederius, trikanalius, dvikanalius galiu, bet suklelėje. Jugulėlis esu daręs, bet nenoriu, man labai estetinis vaizdas šilčiau, kai į kaklo tiesiai. Man geriau po raktikaulių ten čia matoj duobėj lendi. Žinai kryptį, žinai pasidalimą, čia niuansai. Daugybė, Jėzus šimtais turbūt per 5 metų darbo centrinėje reanimacijoje, tai per kiekvieną budėjimą bent vieną tai tikrai išpunktuoju. O tai būna ir 2 ir 3. Žiūrint, kiek tą ligonių pribūtų. Tai ranka jau buvo ant to atidirbta ir periferinių kažkokių. Intubuoti išmokau, dabar senai dar nežinau, ar mokėčiau intubuoti, jeigu reiktų. Gal mokėčiau, akyse stovi tas vaizdas, ta visa darbo seka, veiksmų seka, nežinau, neteko galbūt. Būtų tikrai, kad ir neteko. Baimės gali paskui. Jie man tada geriau jau kokią praktikaulinę ten išpunktuoti, negu intubuoti. Tai va, tai tiek toks nuokrypis biškeliuką. Šurkus sako, taip ilgai neparėjai, galvojom, gal neišleido jau tavęs. Nu, sakau, jo, šaipykite iš manęs. Kitą kartą tu, sakau, galėsi eiti, kad toks žaipuokas. Gal neišleido jau tavęs. Išleido. Ten specifiška būna savotiška. Paspaudė skambutį, ten atsiliepė. Toksikologas konsultacijai. Prašom įeiti, ten dabar jau nebėgioja prie durų, ten pulte paspaudė. Pom, duris, tada daraisi. Paskui save vaikai turi jas uždaryti, jo šiaip turi uždaryti. Bet ten yra taisyklė, išėjai būtinai uždaryti duris ir pažiūrėk, ar užsidarė tikrai. Jos turi užsifiksuoti, nes pabėga. Paskui tu atsakingas būsi, nes tu ėjai, neuždarei durų, tada aiškinasi, kas neuždarė durų, pabėgo pacientas. Tai va ten yra niuansas, tai visada einu ir minty turi duris, darys, įeisi, užsidaryk duris, įeini į vidų. Kartais nieko, kartais nesėdė ant tų, nieko jie sėdi, žiūri tave akim, o kartais vaikšto. Įeina ir kažkodėl būtinai skaito. Kartais būna, įeina taip eini, čia tas sako, kad kiškrantą labą dieną. Nu tai paduodi, bet tai staiga ūmiai net išgąstina kartais. Sudėliu būna ten, paduok ranką, žmogus sveikinasi, paduodi ranką, labą dieną, kol nueini iki posto. Kartais nieko, dažniausiai tai nieko. Tie mūsų pacientai ten suicidai prisigėrė tablečių, bet tai būna jų pacientai dažniausiai, kurie perdozuoja, tai jie pasiguldo, jeigu ne kokią komą, tai jie pasiguldo jau iš skubios pagalbos skyriaus, jie pasiima iš karto, bet tada kviečia suderinti dėl gydymo. Tokie planelis, schemutė, reikia, kartais net nereikia. Jokio ten to gydymo, net ten paišvėlinti, ten paintoksikacija labai lengvai. Tai su tais ten vieni piktesni, kiti nepiktesni būna, bet tai sušnekėti visada, nebūdavo jokių ten, kad negalėtum sušnekėti. Ir dažnai labai kartais dėmiai žiūri, va tas žiūrėjimas, va toks, va tu prieini, tai biški, kaip sakė, glumina. Tokios neprotingos biški akis, tai nežinai, kas čia jo galvoj dedasi. Bet tai nieko. Labą dieną, jūs čia koks nors, pavyzdžiui, ten Aurimas, bet ką vardu, aš pasako, kaip jaučiatės, tyli žiūri, nesako dažnai. Aš sakau, toksikologas esu, mane pakvietė, kadangi jūs biški perduot biški vaistų,
sakau, trupučiuką, taip čiut-čiut. Tai pakvietė jūsų daktarai, pakvietė pakonsultuoti, gal kažką papildomo, gal kažką tokio paskirsiu. Galit šnekėti su manim? Dažniausiai galiu, sako, viskas tvarkoja, tada kažkaip atsigauna, dialogas dažniausiai vyksta. O kartais tai būna net pagailo to žmogaus, ten kokia nors labai labili nervų sistema, ten kažkokia tragedijos, bėdos kažkokios namuose, prisigijo vaistų, tai paskui vis tiek paverkė, šneka, nori išsipasakoti savo visą bėdą. Matosi, kad žmogus ne psichiatrų kaip atsilenktas, bet vat įvyko pirmas toks, kaip ir suicidinis bandymas, aišku, atsidūrė ten. Klausė paskui, kaip man, sako, išėjai, sako, žinau, kur esu, bet, sako, man buvo tik tai situacija tokia, sako, neturiu jokio dabar noro, sakė, man tiesiog gaila, kad durnai pasielgiau. Tai, sakau, kalbėkit su savo daktaru, aš pamokau, kaip reikia šnekėti, kalbėkit, sako, normaliai, be piktumų, ką klausat, sakyk į visus klausimus, taip, kaip tu jį supranti tą klausimą, taip ir atsakyk. Sako, psichiatrai mato, įvertina pagal atsakymus, kokia psichiatro apžiūra yra, jokios. Jeigu koma, tai psichiatro nėra ko kviesti, psichiatras diagnozuoja tik iš pokalbių. Tai paaiškink, kad nėra, psichiatras parašys, kad yra tokia pas juos situacinė reakcija, toks yra dalykas, kur nėra visiškai psichiatrinė kažkokia diagnozė ir neuždeda žmogui tokio kaip kleimo visam gyvenimui. Tai sako, tikrai pakalbėkit ir tikrai nelaikys ir jūs išleis, taip dažniausiai ir būna. Nelaiko per prievartą tokių žmonių, kur nėra suicidinių minčių, kur viskas gerai, kur sveika, bet yra kitas, kur pasako kalbą, bet pasako, sakė, jūsų neprašiau, čia mane gelbėtumėt, gaivintumėt. Ar sakė, prašiau jūsų? Aš neprašiau. Sakė, aš vis tiek jūsų žudysiu. Uždraus negali. Taip ir norisi pamokyti, kad tu gerk ne benzodiazepinus. O gerk, pavyzdžiui, daug amitriptilino su daug brendžio. Užmirsi po kokių 2 parų numirsi, nežiūrint gydymo. Nieko tu nejausi, bus pilna atominė koma. Bet aš negaliu taip pasakyti, aš negaliu parekomenduoti. Arba daug paracetamolio ir nesikreip, kai labai pykins, kai tasys, kentėk, kriok, verk ir nesikreip niekur. Po to pagelsi, po to kepenis padidės, labai bloga savijauta bus, kentiesi, bet numirsi. Tai čia galima patarti. Man reikėjo kažkada, tai yra tokios Arlaviškės, žinot, kur Arlaviškės Kauno rajone? Už Viršužiglio, o Viršužiglį žinot, kur yra. Filialas Viršužiglį klinikų yra. O Vaišvydava, tai pravažiuoji tą dalį Vaišvydavos, kuri Kaunui priklauso, šakojasi keliai. Vienas nueina link Žemdrių, po dešinę pasisuka link Piliuonos. Miškas iš miško išlindi į kairę, Žemdriai už jo Arlaviškės. Man į niekaip vaikai, Viršužiglį atsimenu, man reikėjo, kad net neatsimenu, kam pavadinimo tų Arlaviškių. Niekaip, kol viešų dievė, tai... O paskui galvoju, Arlauskas pavardė žmogaus, Arlauskas, Arlaviškės, jokių problemų nėra.